Ieškote interneto su visais patogumais? Baltikum internetas – tai 100 megabitų namams. Wi-Fi įranga, nuotolinis aptarnavimas, interneto tvarkaraščio sudarimas, prijungtų įrenginių valdymas. Viskas įskaičiuota į kainą. Tiesiog 5 žvaigždučių pasiūlymas. www.baltikum.lt. Trečiadienio birželio 2 dienos laidoje. Savivaldybės nustatytas, tačiau taryboje pritarimo nesulaukęs naujas infrastruktūros plėtros tarifas kėdainiečiams per brangus. Kėdainių rajone vieną arba dvi vakcinos nuo COVID-19 dozes yra gavę daugiau nei 36% gyventojų. Šį sezoną bus tyrimas 19 mūsų rajono maudymviečių vanduo. Praėjusiame rajono savivaldybės tarybos posėdyje didžiausios diskusijos vyko dėl visoje Lietuvoje privalomo naujo infrastruktūros mokesčio įvedimo ir Kėdainių rajono infrastruktūros plėtros įmokos tarifo patvirtinimo. Pirminėme variante buvo numatytas nulinis įkainis tik laisvojoje ekonominėje zonoje. Kultūros paveldo teritorijose 5 eurai, o kitose teritorijose 10 eurų įkainis. Norint apskaičiuoti tarifą, šis įkainis yra dauginamas iš statinio tipo koeficiento, kuris gyvenamiesiems pastatams yra vienetas. Tai reiškia, kad reikės mokėti 10 eurų už kvadratinio metro gyvenamųjų pastatų bei viešbučių maitinimo poilsio statinių statybas. Administracinės prekybos paslaugų, gamybos pramonės ir sandėliavimo paskirties statiniams koeficientas yra 2. Tai reiškia, kad už šias statybas reikės mokėti 20 eurų už kvadratinį metrą. Fermų, pagalbinio ūkio paskirties, mokslo, gydymo, sporto ir kitiems specialiosios paskirties statiniams koeficientas yra 0,5. Tai reiškia, už šiuos statinius į bendrą infrastruktūros plėtros fondą teks sumokėti 5 eurus už kvadratinį metrą. Griežtai tokiems per dideliems tarifams pasipriešinęs frakcijos liberalai Kėdainių krašto žmogui seniūnas Saulius Grinkevičius pažymėjo, jog tarifas turi būti labiau diferencijuotas, kad kaimo vietovėse besikuriantys žmonės ir verslininkai neliktų nuskriausti. Įstatymo esmė ir šito mokesčio esmė tai yra išties dviejopa. Viena, žinoma, būtų surenkama tam tikras suma pinigų. 1,5 milijono, gal ir nemažai yra, bet išties tai tikrai jie neįspręs Kėdainių rajono savivaldybės infrastruktūros problemų, nes šitų pinigėlių reikia daug daugiau. Vienas momentas, kitas momentas, tai yra, kokį mes siunčiam signalą mūsų gyventojams ir mūsų investuotojams. Ar mes bandom ieškoti, sakykime, sąskaitą mažesnės pinigų sumos į biudžetą, bet sudaryti palankesnės sąlygas ir gyventojams statyti savo individualius namus ir verslui įvairias įmonės, gamyklas, tai čia yra turbūt netgi svarbesnis tas klausimas, kadangi jeigu pagal tą projektą, kuris buvo paremtas architektūros ir urbanistikos skyriaus specialistų, tai ir kaimo vietovėse, ir miesto vietovėse numatytas tas pats buvo, reiškia, mokestis. Koeficientas ir tas pats, ir tiksliau mokestis, sakysim, gyvenamai statybai 10 eurų už kvadratinį metrą. Ir, kaip sakau, nesvarbu, ar tu kampų kaime statysi namą, ar mieste šalia visiškai senamiesčio, vis tiek bus mokestis toks pats. Dar liūdniau atrodė dėl pramoninės statybos ir sandėliavimo paskirties statinių, kur 20 eurų už kvadratinį metrą buvo numatyta, koeficientas 2, ir principė lygiai taip pat, ar tu miestelį Krakių statysi, ar tu Kėdainiuose statysi, vis tiek mokestis ir šitiem juridiniam asmenim bus toks pats. Daug kas jau pas mus veršlena, kaip blogai yra su mūsų miesteliais, su kaimais, kurie nyksta, kurie gyventojų skaičius mažėja, ir tokių sprendimų, jeigu būtų įsikūręs priimtas, tai mes iš vis atbaidytumėm bet kokį smulkų vidutinį verslą, o kiekviena savivaldybė turi savo supratimą, nu, tas pats, kad ir Kauno rajonas, šiaip bandė aiškinti, kad mes pigesni kažkiek tai esam už Kauno rajoną, ne visai, jeigu ten pasižiūrėjus, ar įdomiai jie priėmė sprendimą, reiškia, pagal seminijas, tos seminijas, kurios ribojasi, su kitom savivaldybėm ten jie taiko dar 5 koeficientą, kuris mažina tą mokestį, ten, žinot, matyti, jie va tą ir padarė sąmoningai, kad, nu, kam ten dabar Kėdainiuose kažkokių labūnomai, reiškia, prie labūnomo statyti, tai šiandien prie matų statykit kažką, tai darykit, jau kainuos pigiau
ir o čia atstumai tie labai mažai ko skiriasi. Tai kiekvienas turi savo matymą ir mes turim jį turėti, kad galėtumėm paaiškinti, kodėl toks mokestis buvo nustatytas. Ne taip, kad iš lubų paėmėm ir sugalvojom. Kaišiadorys, pavyzdžiui, nusistatė 1 eurą gyvenamai statybai, tai va, pas mus 10 eurų, nu, tai įsivaizduokit, 10 kartų pas mus brangiau. Tai ką mes sakom kėdainiečiam, ką mes sakom jaunom šeimom, nestatykit iš šitų namų, geriau galbūt į Kaišiadorys važiuokit. Klaipėda, miestas didelis, mes su tikrai jau ir išvystytą infrastruktūrą, ir uostas, ir geležinkelis. Vesų tikrai įdomi vieta yra, tai ten infrastruktūros mokestis, plėtros mokestis, tai yra 5 eurai ten. Tai kaip pas mus aš sakiau, valtai statybai 20 eurų. Tai vėl tada, ką mes sakom, veslininkam, ne, važiuok ir geriau į Klaipėdą. Tas pats Kauno miestas, kuris irgi, sakykime, su tikrai dideliu potencialu, ten apie 13 eurų įvairios paskirties statiniam numatyta, tai irgi pigiau negu pas mus pramoniniai. Tai ta prasme, va, čia ir yra ta problema, kad nu, nebuvo pasižiūrėta į šitą klausimą kompleksiškai į šitą mokestį, kaip jisai gali būti paskiau, reiškia, atsiliepti ateičiai. Gerai, kad tarybos nariai tikrai labai kritiškai ir labai konstruktyviai tą klausimą svarstė, nu, buvo priimtas vienbalsiai sprendimas, kad vis dėlto mes negalim šitam tarybos posėdį priiminėti tokio infrastruktūros plėtros mokesčio. Bus sudaryta darbo grupė, į kurią eis su frakcijų atstovai ir bandysim grįžti ir vis dėlto plačiau pasižiūrėti į šitą klausimo sprendimą, kad jisai tikrai būtų patrauklus ir mūsų gyventojams, ir tiem, kurie kol kas ne Kėdainių rajone gyvena, kad vis dėlto tai būtų patrauklu, nebūtų brangu. Investuotojus irgi kviesim, kad jie irgi ateitų pas mus ir kad būtų tos sąlygos tokios sudarytos, kad tai nekainuotų per daug brangiai. Statistikos departamento pateikiamais duomenimis iki gegužės 30 dienos Kėdainių rajone 1 arba 2 vakcinos nuo COVID-19 dozes yra iš viso gavę 16190 gyventojų. Gydytojo pirminės sveikatos priežiūros centro direktoriaus pavaduotoja Jūratė Judickienė tikisi, kad šią savaitę prasidėjus visuotiniai vakcinacijai nuo koronaviruso norinčių skiepytis bus dar daugiau. Masinė vakcinacija iš tikrųjų labai to laukiame ir norisi kuo greičiau ir kuo daugiau paskiepyti rajono gyventojų. Tam dedam visas pastangas ir organizuodami darbą, telkdami maksimaliai žmogiškosius išteklius sveikatos priežiūros specialistų. Pajutome nuo pirmadienio, kad suaktyvėjo gyventojai, sulaukėme daug skambučių, buvo problemų su internetinė registracija. Ir tas labai apsunkino darbą ir matyt sumažino galimų pacientų skaičių. Na, bet jau vakar sistema liktai dirba normaliai, darbas vyksta normaliai ir tikimės, kad ta masinė vakcinacija tikrai duos laukiamus rezultatus. Svarbu, kad tik turėtume pakankamai vakcinos. Kokia šiuo metu skiepėt vakciną? AstraZeneca vakcina, Pfizer gamintojo vakcina Comirnaty, Moderna vakcina ir gavome Janssen Johnson vakcinos, kurios, kaip žinote, reikalinga tik 1 dozė. Kokio amžiaus aktyviausi? Aktyviausi turbūt yra vidutinio ir jauno amžiaus žmonės. Sulaukėme skambučių ir iš tėvelių, kurie nori skiepyti 16 metų ir vyresnius vaikus. Jau atsiranda ir tokių pacientų, kurie tikrai supranta situacijos sudėtingumą ir nori apsisaugoti nuo šitos infekcijos. Ar abiturientai mūsų buvo aktyvus ar pasiskiepijo? Pasiskiepijo labai nemažai abiturientų. Skiepimas vyko 2 etapais. Pirmojo etapu skiepijome AstraZeneca vakciną. Antrojo etapu skiepijom Moderna vakciną. Pasiskiepijo tikrai nemažai abiturientų. Ir jie dabar aktyviai kreipiasi dėl pagreitintos AstraZeneca revakcinacijos. Gamintojo nurodytoje preparato charakteristikoje yra galimybė revakcinaciją atlikti nuo 4 iki 12 savaičių. Pradiniame etape ministerijos nurodymas buvo revakcinaciją atlikti po 12 savaičių. Pastarosiomis savaitėmis yra pateiktos rekomendacijos, kad revakcinacija galima ir anksčiau.
Tai abiturientai naudojasi šituo, bet ne tik abiturientai, daugelis gyventojų skiepijasi po 6-8 savaičių, nelaukdami 12 savaičių laikotarpio. Priminame, kad registracija skiepui vykdoma internetinėje svetainėje coronastop.lt. Skambučių sulaukiam tikrai daug, nuo 20 iki 30 per dieną vidutiniškai. Yra žmonių, kurie neturi internetinio ryšio, yra kurie neturi elektroninės bankininkystės. Yra tokių, kuriems nepavyksta užsiregistruoti. Na, vėlgi, ta problema buvo sistemos trikdžiai, kurie vyko pirmadienį, bet na, jau stengiamės tiems žmonėms padėti, spręsti tą problemą ir registruoti per vidinės registracijos sistemą. Kiek jau turi tą vadinamą imunitetą? Jau tie, kurie ir pasiskiepė pirmąją dozę, ir tie, kurie dviem dozėm, prie turinčių imunitetą priskaičiuojam ir persirgusius asmenis. Manau, kad artėjam prie 50% rajono gyventojų, nes paskiepytų šiai dienai turim 36,5%. Vakar dienos duomenimis šiek tiek lenkiam Lietuvos vidurkį, bet tai nėra tas rezultatas, kurio norėtume ir norėtume didesnių skaičių, didesnės gyventojų apsaugos. Prasidėjus vasarai, visoje Lietuvoje prasideda maudymosi sezonas. Kėdainių rajono savivaldybės visuomenės sveikatos biuras, bendradarbiaudamas su nacionaline visuomenės sveikatos priežiūros laboratorija, rajono teritorijoje tyrė maudyklų vandenį šiose maudymėtėse, Ašarienos tvenkinio, Pėdžių karjero ir Barupės tvenkinio Pelėdnagių seniūnijoje, Babėnų karjero, Nevėžio upės ties Kongalio gatve ir ties Justinavos sodais, Keleriškių tvenkinio, Bartkūniškio tvenkinio, Nevėžio upės ties Pašilių sodais, Angirių tvenkinio ir Šušvės upės Josvainių seniūnijoje, Akademijos tvenkinio Dotnuvos seniūnijoje, Gudžiūnų tvenkinio, Nevėžio upės ties Urviliškio seniūnijoje, Aristavos tvenkinio ir Juodkiškio, Dvariškių karjero ir Krakių tvenkinio Krakių seniūnijoje. Artėja vasara ir kaip kasmet maudymosi sezonas prasideda birželio 1 ir tęsiasi iki rugsėjo 15 dienos. Šiais metais bus stebiami 19 maudyklų, jose bus tyrimas žarnyninių lazdelių ir žarnyninių enterokokų skaičius, taip pat bus stebiamas maudyklų paplūdimio smėlis. Ir šiais metais buvo pirmasis padarytas tyrimas, tai gegužės 24 dieną, ir visose maudyklose nenustatyta jokia tarša ir maudytis galima pradėti. Atitinka hienos normų paplūdimiai ir jų maudyklų vandens kokybės reikalavimus. Kėdainių rajono savivaldybės visuomenės sveikatos biuras bendradarbiaudamas su nacionalinės visuomenės sveikatos priežiūros laboratorija maudymosi sezono metu vykdys ir paplūdimių smėlio stebėseną. Smėlio tyrimai buvo atlikti ir Ašarienos tvenkinio, Keleriškių tvenkinio, Mėgino tvenkinio, Angirių tvenkinio, Babėnų karjero, Dvariškių karjero, Labūnavos tvenkinio smėlis užterštas neidentifikuotais nepatodų kiaušiniais. Šiose vietovėse gulėti ant smėlio ar tuo labiau žaisti su juo nerekomenduojama. Būtina tokiu atveju laikytis asmens higienos ir kitų saugos reikalavimų. Tuo tarpu Barkūniškio tvenkinio, Pėdžių karjero ir Akademijos tvenkinio smėlis atitiko reikalavimus ir yra neužterštas. Kviečiame gyventojus stebėti mūsų informaciją Facebook tinklapyje ir taip pat žiniasklaidoje. Prasidėjus maudymosi sezonui primename pagrindinės taisyklės, kurias reikėtų prisiminti brendant į vandens telkinį. Nerekomenduojama maudytis labai šaltame vandenyje. Taip pat sočiai pavalgius. Nereiktų maudyti stipriai persikaitinus saulėje. Labai pavojinga maudytis apsvaigus nuo alkoholinių gėrimų. Nešokinėti nežinomoje maudymosi vietoje galva žemyn. Vandenyje ar prie vandens negalima palikti vaikų vienų, net ir labai trumpam laikui. Ketvirtadienio rinkos aikštės numeryje skaitykite grasinimais ir nepasitikėjimų grįstas krašto kelių finansavimas. Paskelbti kaimynų kaimyno konkurso nugalėtojai. Nuolaidų negaus. Švento Jurgio bažnyčioje sutvirtinimo sakramento šventė.
Šeštadienį prasideda Česlovo Milošo festivalio 2021 metų renginiai. Rubrikoje Kuriantys gražesnį pasaulį kalbininkas skyrelėje pirma lyginamųjų posakių skyrybos pamokėlė. Verta perskaityti. Lygink save su tuo, koks buvai vakar, o ne su tuo, koks šiandien yra kažkas kitas. Keliauti draugė virtualiai po Norvegiją. Arba kaip laimėti milijoną. Skiltė ties riba, sirutiškėje stambi vagystė. Dingo 17 800 eurų. Sučiupo vagis. Meldžia pagalbos. Be žinios dingo 19-metė kėdainietė. Rubrikoje sveikatos injekcija – storosios žarnos vėžys. Nuo jo niekas neturėtų mirti. Skaitykite nuolat atsinaujinantį didžiausio tiražo rajono laikraštį Rinkos aikštė ir karščiausias naujienas sužinokite pirmieji. Neseniai duris atvėrusioje odontologijos klinikoje Todenta pacientus priima gydytojo odontologija, chirurgija ir burnos higienistai. Teikiama skubi pagalba, profesionali burnos higiena, chirurginis gydymas, protezavimo paslaugos, bendradarbiaujama su valstybinėmis ligonių kasomis. Pagamintiems protezams ir implantams suteikiama garantija. Gretimame kabinete yra dantų technologijos laboratorija, tad reikiamas korekcijas galime atlikti čia ir dabar. Todentoje laukiami visi – ir maži, ir dideli. Klinika įsikūrusi Mindaugo gatvės 13 name. Suskaudo dantį, ar norite pasipuošti sveikai ir baltą šypseną? Apsilankykite. Kamuoja depresija, nerimas, nesibaigiantis stresas, kaltės jausmas. Kviečiame kreiptis dėl individualių psichologo konsultacijų. Konsultacijos konfidencialios teikiamos individualiai nuotoliniu ar kontaktiniu būdu. Susisiekite efektyviai ir veiksmingai psichologo konsultacijai. Registruokitės nurodytais telefonų numeriais. Aš labai myliu žmonės. Aš atsinešiau gal ir tą pagarbą kaimo žmogui. Patikėkit, jie turėjo gyvenimišką išmintį, pagristą darbu, garbe, sąžinė. Paskambinkite į sidabrinę liniją. Visada išklausysime. Mūsų nemokamas numeris 8-800-800-20. Priklausomybė nuo alkoholio ir kitų svaigiųjų medžiagų yra laikoma psichikos liga. Ji nepaiso nei žmogaus amžiaus, nei lyties, nei išsilavinimo. Ši liga išsivysto per ilgesnį laiko tarpą, todėl labai svarbu pastebėjus pirmosius priklausomybės požymius laiku kreiptis pagalbos. Pats žmogus dažnai yra linkęs ignoruoti šią savo ligą, todėl artimųjų pastangos ieškoti pagalbos būdų labai svarbios sėkmingam gydymui. Norime tau pasiūlyti pagalbą. Priklausomybių konsultantai teikia nemokamas jums aktualias paslaugas. Kreiptis į priklausomybių konsultantus žmonės gali be gydytojo siuntimo. Konsultantai dirba tik mokslo pagrįstais metodais ir teisės aktų nustatyta tvarka. Specialistai laikosi anonimiškumo ir konfidencialumo principų. Didžiausia mūsų žmogiška stiprybė yra ryšys su kitais žmonėmis. Jūsų laukia konsultantės Dalia ir Rima. Paslaugos teikiamos Kėdainiuose ir Kėdainių rajone. Priklausomybės konsultantų paslaugų rajone organizatorius Kėdainių rajono savivaldybės visuomenės sveikatos biuras. Kėdainių žinios kiekvieną darbo dieną 20 val. Per Baltikum TV. Jau ir išmaniojoje televizijoje Videonoma. Žiūrėkite jums patogiu metu arba tiesiogiai internete.